Sveikinu visus, kviečiu kartu atlikti meditaciją. Sustokime, nurimkime. Stenkimės būti, kiek galima, čia ir dabar. Niekur nereikia bėgti, niekur nereikia skubėti. Pasirinkime geriausią kūno padėtį, kuri padėtų mums melstis ir medituoti. Meditacija gali labiau atpalaiduoti, todėl išlaikykime reikiamą budrumą. Jei galite, užsimerkite. Susikoncentruokite visą savo sielą, visą savo mintim čia ir dabar. Ateiname į Dievo akivaizdą. Dievo, kuris kviečia ir mylimus. Dievo, kuris yra čia ir dabar. Dievas sakė, aš esu esantysis, todėl aš susitinku viešpatį su tavim, kuris esi čia ir dabar. Mano santykis su tavim visą laiką yra čia ir dabar. Tu viešpatį nesikeiti ir esi ištikimus, todėl galiu tave sutikti, mylinti kūrėjį, mylinti palaikytoją. Ramybės teikėja, esu čia ir dabar tavo akivaizdoje. Tai gali būti man iššūkis, nes tu šventų švenčiausias, o aš ribotas. Todėl nuolankiai kreipiu savo dvasį į tave. Nuolankiai nukreipiu savo visą mintį ir jausmus į tave. Čia ir dabar susitinku su tave. Aš laukiu ilgesingai, skatinu savyje troškimus, kurie kryptų į tave. Pradedu kelionę į tave. Pradedu kelionę į savo vidų. Esi dabar ir mane palaikai. Tai nėra pabėgimas nuo pasaulio, bet kaip tik atradimas pasaulio tavyje išpatė. Dieve, tu esi gyvasis, tu esi manyje, tu esi čia, tu esi dabar, tu esi pagrindas mano buvimu. Aš paleidžiu ir paskęstu tavyje, tu pripildai mano būtį, tu pripildai mano pasaulį. Ir leidi man gyventi. Dabar atkreipi dėmesį į savo kvėpavimą. Kaip aš įkvėpiu ir kaip iškvėpiu. Kaip oras patenka į mane ir kaip išeina. Įkvėpiu ir iškvėpiu. Dievas Tėvas, kūrėjas, dangaus ir žemės sutvėrėjas, įkvėpi man savo dvasę. Tuomet viešpats Dievas padarė žmogų žemės dulkių ir įkvėpė jam į nosį gyvybės alsavimą. Taip žmogus tapo gyva būtybė. Dievo dvasia mane sukūrė, visagalio alsavimas laiko mane gyva. Įkvėpė ir iškvėpė, tas kvėpavimas mane sujungė su tavim viešpatį. Tas kvėpavimas padeda man būti gyvam. Tai mano gyvenimo išraiška. Įkvėpti ir iškvėpti. Priimti ir atiduoti. Kaip laisvai teka kvėpavimas manyje, taip tegul ir mano maldos būna. Priimu ir atiduodu. Priimu viešpatį viską iš tavęs. Ir viską tau atiduodu. Stengiuosi kvėpuoti ir melstis kartu. Mane kvieti priimti visą tai, ką man esi paruošęs. Su kiekvienu įkvėpimu priimu tai. Tu viešpatį kvėpi man atiduoti visą tai, kas mane slegia. Visą tai, ką turiu atiduoti. Todėl su kiekvienu iškvėpimu tau atiduodu.
Tu paimi visą mano nusavybę. Aš skiriu savo kvėpavimą maldai. Į pasišventimą tau. Mano kvėpavimas, mano įkvėpimas, iškvėpimas, tai mano būties išraiška. Tai darau dėl tavęs, su tavimi ir tavyje. Įkvėpiu ir iškvėpiu. Priimu ir atiduodu. Viešpatie, tavo rankas. Iš Evangelijos pagal Joną. Tos pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai, dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo, išvydę viešpatį, o Jėzus vėl tarė: ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jį siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: imkite šventąją dvasę. Kam atleisite nuodėmes, tiems jūs bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos. Dabar panaudoju savo vaizduotę, visus savo jausmus ir stengiuosi įsivaizduoti, jog esu tam kambaryje, kur susirinkę mokiniai. Jie kartu meldžiasi, kartu šnekasi, kartu stengiasi palaikyti vienas kitą. Tai nelengvas jų laikas, kai jie bando prisiminti ir norom nenorom tą padaro. Jie prisimena didelę kančią Jėzaus, atskirimą nuo jų ir jų pačių baimę, pabėgimą. Visa tai, ką jie prisimena, yra didelis siaubas ir baimė, nerimas, išgąstis. Atrodo, ten, kur buvo visos viltys, jų nebelieka. Viskas, kas buvo, atrodo stabilu, viltinga šviesa, tapo tamsybė, tapo baimė, tapo įtampa ir nelaisvė. Kai jie galvoja apie savo ateitį, jie mato tą pačią baimę. Baimė persekiojimo, baimė kančios. Todėl jie užsidarė, užsirakinę. Tai lieka laukti, tai lieka tikėtis vilties. Galbūt bent duris sulaikys priešus. Bandau įsijausti tą baimę, į tą egzistencijos baimę. Galiu matyti ir savo praeities netobulumus. Galiu matyti savo įtampas. Galiu matyti ir savo ateities išgąstį. Kas bus jai? Jeigu trūks, jeigu nesugebėsiu, jei esu nevertas, jeigu nežinau, kaip reikia elgtis, ko reikia siekti, ko reikia norėti. Ir štai Jėzus ateina kiaurai sienas ir atsiduria mūsų viduryje. Jo nesulaiko jokios užtvaros. Jo troškimas būti gyvam mūsų tarpe, mano gyvenimo centre. Atsistoja ir sako: ramybė jums. Ramybė ta, kuri nuramina visą baimę, kuri duoda atsakymą kiekvienam netobulumui, kiekvienam nesugebėjimui, trūkumui, skoloms, sunkiems santykiams, sunkiems darbams, o gal kaip tik santykių ir darbo net neturėjimui. Ramybė jums. Ramybė užpildo visas spragas,
tiesina visus nelygumus. Pripildo kiekvieną erdvę. Jėzus kvėpė šventąją dvasią. Sako, priimkit ją. Su kiekvienu įkvėpimu įkvėpė šventąją dvasią. Tegul jinai pripildo mano gyvenimą. Pripildo mano egzistenciją. Tegu paliečia mano gyvenimo centrą. Tegu šventoji dvasia perima mane visiškai. Su kiekvienu įkvėpimu įkvėpė šventąją dvasią. Įkvėpė jo malonę. Įkvėpė jos ramybę, džiaugsmą. Ten, kur šventoji dvasia pripildo, visur atsigauna mano gyvastis. Galiu prisiminti savo darbus, savo žmonės ir įkvėpti šventąją dvasią. Galiu matyti, kaip viešpaties dvasio šviesa ir ramybė, džiaugsmas pripildo kiekvieną dalyką, kiekvieną asmenį, apie kurį tik pagalvoju. Įkvėpti šventąją dvasią, ateik šventoji dvasia. Pripildyk mano praeitį, mano ateitį, pripildyk mane. Leidžiu tau vadovauti, leidžiu tau degti manyje, leidžiu tau valsuoti mano gyvenimą. Šventoji dvasia nori pripildo, su džiaugsmu pripildo, nori paima visą mano gyvenimą. Teik šventoji dvasia. Kartu paleidžiu ir atiduodu tai, ką turiu atiduoti ir paleisti. Atiduodu visą savo nuodėmes, visus savo silpnumus, visas pasekmes negerų dalykų, kurie įvyko mano gyvenime, visas žaizdas, visą neapykantą, visą pagiežą atiduodu. Ir su kiekvienu iškvėpimu atiduodu šventąją dvasią. Viešpats sako, kam atleisti nuodėmes, tiems jos bus atleistos. Dėl šventosios dvasios dvelksmo atleidžiu nuodėmes kiekvienam sutiktam žmogui, kiekvienam įvykiui, kiekvienai situacijai. Ir galiu įsivaizduoti, kaip šventoji dvasia pripildo visus tos dalykus ir visiems atleidžia ir dovanoja. Dabar skambant muzikai, pasikalbu su Jėzumi, leidžiu, kad jo šventoji dvasia pripildytų mane ir kiekvieną dalyką, kurį tik prisimenu, apie kurį pagalvoju ar jaučiu, leidžiu, kad viešpaties dvasia, ramybės dvasia, šventumo dvasia pripildytų. Įkvėpė kiekvieną dalyką šventąją dvasią, į kiekvieną žmogų, į kiekvieną situaciją. Iš Evangelijos pagal Joną. Tos pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai, dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė, ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo, išvydę viešpatį, o Jėzus vėl tarė, ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jį siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė į juos ir tarė, imkite šventąją dvasią. Kam atleisite nuodėmes, tiems jūs bus atleistos, o kam sulaikysite, sulaikytos.